Labas rytas, panašu, kad laukia gražu, pusė šešių ryto. Opa, dviratukas senai. Senai ta kelis dviratininkų, ten jau, man atrodo, autostrada, bet čia tokia vietelė buvo. Tai nieko, čia buvo lesiniai darūkas. Ai, čia kalnai matės, viskas gerai. Pakuosime, sėdėsim. Nu jau keli. Saulytė po truputį lenda. Čia žiauriai graži vieta, gražus potas. Čia dar prie pakrantės galima, man atrodo, ten nueit. Atskiras toks žvyrtakis yra. Balionas va tolumai kyla. Žmonės jau bėgioja, mina dviratį. Dar va vienas balionas. Dabar tokiu žvirkeliuku. Tai žiauriai faina šiaip. Smagus keliukai. Čia tai važiuo dabar. Net labai keista važiuoti dabar visą laiką lygumą. Jau prisišnekė. Nu, bet dabar kol kilom į viršų, tai visą laiką toks kelias bus. Po to, man atrodo, gali vėl prasidėti biškelį sukilimo. Bet praktiškai mano šiandien dienos tikslas yra palei Konstanco ežerą pravažiuoti. Ir panašus tikslas rytoj. Pasakysiu, kodėl. Kaip ir eino kroklius, Konstanco ežerą aš jau irgi labai seniai norėjau aplankyti. Tai irgi nepavyko kažkaip prieš keletą metų. Praeitais metais irgi po Austrijos kelionės jau kažkaip nebuvo tiek daug jau ir jėgų. Jau nusitrenkti iki ten. Ir tada galvojau, aš šiemet kartu paimsim, vis tiek čia viskas jau šalia pakeliui. Tai va, tai noriu važiuoti dar aplinkį, pasižiūrėt, kaip ten kas, ten visai galim ir sirklentėm paplaukę, man atrodo, visai faina būtų. Tai va, įsvertinti viską. Tai va. Man šiaip dar galim užsukti į Austriją, čia kitą puskrantą. Bet turim problemytę, kad viskas nusėdė beveik. Skubu į degaliną pasikrauti. Nes vakar kroviu GoPro, svarbiausia, kad va, nufilmuoti, o GPS'as tai GPS'as. Bet nu, čia man maždaug aišku, kur važiuoti. Tai va, tai reikia pasikrauti, pamontuoti. Tada tęsim dieną jau. Bet dabar dar anksti. 7 ryto. Tai dar turim visą pilną dieną. Tai va. Nu va, kitas GPX'o failiukas, rodo, kur jau at, nuo čianai reikia važiuoti maždaug, kadangi dabar mano planas važiuoti iki Konstanco. Patikrina mašiną, ar jinai dar vietoj. Jeigu viskas ok, toliau varom, kadangi dar kilometrų yra, nes bendras yra 1, 2, 5, 6. Dar reikia nuvažiuoti 107, kadangi ir rytoj šiandien pradėsiu, rytoj pabaigsiu aplink visą Konstanco ežerą. Tai va, tai važiuojam dar iki Konstanco 6 km, montavau vlogelį, kėliau. Ir pasiruošiu naujai kelionai, tai kas nežinot, kas žinot, po Šveicarijos kelios dienos susitvarkau techniką, rūbus, pasikeičiu bagažą. Keli dar reikaliukai, gal dar su mašina kažkas bus ar kažką. Reikia susitvarkyti ir į naują kelionę, tai padarysiu naują ir pristatymą. Tai viskas pasiekoje. Tai va, tai karšta šiandien čia, kaip visada, kalduose tik šalčiau. Tai judam link Konstanco ežeriuko, link mašinytės, tikrai įdomu. Ar neišdaužyti langai, ar ten, nežinau, nepradurtos padangos kojos, ar neapvokta iš vis, ar jinai iš vis ten yra ir nenuvaryta. Dvi savaitės tokioje vietoje, tai gal visko būtų, tai va. Matos Konstansas, visas. Ir aplinkį mes važiuosim. Deginasi žmonės. Čia visą pakrantę tokią. Parplaukė laivukas į savo krantą. Daug čia vyksmo vyksta. Ir aplinkui visą pakrantę.
Tai ir tokie yra. Neįsivaizduoju, kur čia patekau, bet visas centras miestelis, va toksai. Ta prasme, nerealiai gražiai visur išdabinta. Bet čia dar, nu nerealiai. Ir visur, visas gatvelės, taip. Tai pažiūrėti, koks čia miestelis. Žiūrėkite. Čia yra Arbon miestelis. Būtinai aplankyti, būtinai, žinokit, wow. Žiauri patiko. Kadangi rytoj vėl čia turėčiau būti, gal pavyks daugiau pafilmuoti kažko. Gėliam su oboliais, su vynogiam. Mašinų vėl labai daug gražių. 10 km iki Konstanco. Tada dar 10, man atrodo, maždaug iki mašinos. Patikrinam, kaip gyvena. Nu, tikėkime, viskas bus gerai. Visi dviratininkai va ten važiuoja, šiek tiek žemiau, per lygumą. Aš aukštyn žemyn, kaip mašinos. Ne ten posūkius padaro ir viskas. Nu, bet ir smagu, nes dabar tai riedu. Tai va, šiandien daugiau matosi šiaip. Labai įspūdingos apylinkės iš ties. Yra ką pamatyti. Su dviratuku, tai čia pats tas aplinkui pasivažinėti. 2,8 pas mano laipsniai. Vandens temperatūrą mačiau 2,2. Šilta. Šiltas. Orlaiviukas skrenda ta pačia kryptim, matomai. O kažkoks dar ir turgus vyksta. Viskas. Kritau sieną. Esu šitam Konstance. Nu, žodžiu, varom per Konstance link mano mašinas. Čia labai daug statybų visur. Daug visur žmonių, daug chaoso. O, centriukas. Sugrįžti į žemyną, tai čia tas pats iš Šveicarijos į Vokietiją sugrįžti.
Nu, sakė, negalima čia nais su dviratuku važiuoti. Kol turgus vyksta, išlaipimo nuo mane. Tai dabar prasteisiu iki sankryžėlės. Ir sėsim atgal. Įdėsim mašinas. Nu gerai, čia visai įspūdinga viskas. Aš čia į turgų grinai papuoliu. Bele ką. O čia šokinėja nuo tilto. Įdomiai atrodo. Aitso. Atrodo aukštai. O va, tai šoks tas. Žmogelis. Pasilipo ant tilto. Opa. O, geras. Šiek tiek daug visko pilna. Čia realiai reikia 2 dienų viską pamatyti mažiausiai. O čia tas žiedukas, kur kilau ir variau. Nu va, parvažiuoju. Realiai čia ta degalinė, kur tada dar pasiėmiau kruasaną su kava. Ir variau tenai, dabar atgal. Nu žodžio. Dar truputėlis kilometriukų. Ir pamatysim, kaip laikosi mašina, nes šiaip vienintelis dalykas, apie kurį būdavo pagalvojodavau per kelionę dar. Tai mašina. Saugiai, tai nesaugiai, kaip jai ten sekasi. Nu, aš jau netoli savo mašinytės. Įdomu, įdomu, net jau duliukas šiek toks ima. Labai dar noriu išsimaudyti ir galvoju pirmą ką daryt, bet tikriausiai mašinytė reik patikrinti kažkaip. Toksai jau, kur dudun širdy. Nežinai, ką pamatysi realiai, nežinai, bus, nebus, kas bus, gal. Kaip kažkaip pirmą kartą tenka susidurs iš tikrųjų su tokia situacija. Va, čia tai būna pasistado mašinas, visą koloną buvo, geras oras buvo, tikriausiai maudėsi žmonės, tai reiškia, va ten geras krantas. Nu, jau greit išleis mašinytė. Tas momentas. Jo. Nes čia futbolo aikštelė yra. Ir čia parkingas nemokamas, o čia pasikeitė. Bet mano mašina stovi. Vaik, tu geras. Vienu pažiūrėsim, ar ratų nepradūrėm. Žiūrėkit. Viskas gražiai. Opa. Reikti savo smagu pasimatyti. Su mašinyte. O čia žinot, kas gerai yra. Čia yra nemokama. Čia yra, nu, fulė. Nu, šiek tiek gal hebras jaunimėlą būna vakarais, bet... Čia yra gyvenamieji namai ir spėjau, nu, klausimas ar su kamerom, bet ta prasme, tokia atrodė aikštelė viena saugesnių. Dar buvo viena prie kempingo buvo dar viena ir jinai kaip ir irgi nemokama, bet žinot, kempinguose visokios hebras būda. Tai buvo tik 2 variantai iš mano matytų realių, o matyta buvo kokį 10. Kiti mokami, kiti nemokami, tai jeigu reiks vietos, tai žinokit, kad čia. Tai toks nerealus jausmas, žinokit, atrodo, ką tik išlipau iš mašinas, susipakau viską, išvažiavau ir dabar grįžau ir taip greit praėjo viskas. Bet taip, wow, nes dabar tai ką realiai, pasidėsiu gal daiktus jau čia, greit nuvarysiu išsimaudyt, norėtųsi švaresnės kokios maikės. Kokių švaresnių šortų ir jau paskutinę dieną. Nu, tai dar 150. Dar 150 rytoj. Bet čia jau, kur visur važiuosiu, čia praktiškai lygumos palyginus. Tai 150 susivalgys per visą dieną. Ir vėl katinas. Tai va. Tai, nu, žiūrė, nerealiai viskas. Bet dar ne paskutinę dieną, dar ne paskutinę. Rytoj dar turim daug ką pamatyti. Panaršyt labiau ir panašiai, jau ta diena skirta visam Konstanso aplink ežerų ir panašiai. Šitiems ežerams, kur čia yra, tai toks buvo iššūkis geras.
Tada žiūrėkit dar ranka ir kojo, kaip skiriasi spalvos, jeigu matos per GoPro. Čia viskas purvina. Greičiau praustis. Prausdavaus, bet labai sudėtingai kalnuose buvo. Upė, kranas, toaletė ir panašiai, nes gaudavo taip visai įeit ir panašiai, kaip buvo iš pat pradžių. Tai tas toksai, žinot, va, kas saugojo mano mašiną, kačiuks. Turbūt apsigyveno jinai po ją. Žiūrėkit. Saugas. Tai va, tai nerealiai, iš tikrųjų, nuovargio tikrai yra, tikrai. Čia jau būtų melas, jeigu sakyčiau, kad ne, nėra ar kažką, yra. Tai va, tai reikia varyti, manau, išsimaudyti. Atsigulė kažkoks po mano mašiną. Kojas va užsivirtas. Tai va. Gal vandenuko nori kačiukas, nes buvo karšta diena šiandien labai. Kažkokie debesiukai, nu žodžiu, nusiemiau absoliučiai viską. Tik tai šitą varom praustis. Nu žiauriai smagu, tai savo netikiu, žinokit, netikiu. Belekas, neįtikėtina. Va, o ten dviratuką reik palikti, radau kažkokią vietelę. Čia dar tik žmonių yra, čia restoranas iš kavos. Bet gal reik kažkur šoną palikti. Ir bus viskas čiki. Tai čia mes platukas. Va toks. Ai, nu, aš ten ir šoną pasislėpsiu nuo visų. Tai va. Čia dar nelyja, bet gali tolyti. Ai, va, gerai, jie išeina. Aš čia galėsiu prisiglausti. Nu, superinis vaizdas. Į visišką kraštą atvariau. Čia kažkur. Ten tik žmonės. Čia va. Vadų tai belė kiek. Bet visio, einam praustis. Na, savo kaip įsimaudžiau, taip gerai, taip atsigaivinau, tokia karšta diena buvo. Normaliai čia, tai ką, įdėsim link mašinas dabar, baigiu apsirengti, pasikeis trūbus. Varom link mašinas, ten atsipūsim, rytoj laukia daug kama, 8:30 dabar. Na, tai normaliai. Sulauksim rytojus, anksti atsikelsim. Apvažiuosim visą ežerą, dar padirbėsim su kojytėm ir viskas, kelionė bus baigta Šveicarijos. Tai va, bet apie viską dar pašnekėsim po kelionės, dar padarysiu atskirą vaizdą įrašą, kur daugiau pakomentuosiu visokių situacijų, ko, sakykim, nepakomentavau kol kas, įdomesnių gal dalykų, aktualesnių netgi. Tai va, o šiandien jau ramiai grįžtam, ilsimės, tikrai buvo viena sudėtingesnių kelionių. Toks komfortas dabar sėdėt mašinai, jūs net neįsivaizduojat. O viena savo, visiškas komfortas, visiškai, miegot mašinai, visiškas. Pasikeitė šiek tiek po Šveicarijos požiūrės į viską, tai va, tai... Gerai, vertinam tai, ką turim dabar. Tai va. Tai ką, jūs, aš neužilgo megot. Ačiū, kad žiūrit. Susitinkam rytoj paskutinę dieną. Įveiksim kilometražą ir viskas. Šveicarijos kelionė pasibaigė. Tai va, iki.